Can I be without or? Yeah. Yeah, so we are far away? Yeah, good. So I'm really, really, really happy and pleased to be here. Mr. Minister, Professor, Director, Poets, Editors, Publishers, Lovers of Poetry, Guests, and Indre. It's really great. It's a great book. And it's a great contribution for our friendship. Books stay forever. Also, friendship stays forever. But that's an evidence of a friendship, of great poesy. I was reading the poems. They are so wonderful, so great. And the translation by Sivan Beskin to Hebrew, I didn't read the English, I read the Hebrew, is really amazing. That's a high-class book. It's a great present from the Jerusalem of the North to the real Jerusalem. You know, we are having a hard time there, not only this epidemic, which is very bad there and becomes worse and worse, and hard climate. We are having a heat wave, which is unprecedented, the highest since 118 years. But this is a great comfort. That's a great book. And if you allow me, I want to read in Hebrew two short passages. I was thinking a lot what to read from this really wonderful book. There are many poets, and one will say why he chose his poem and not mine. So I took a poem of a great poet who is also a minister. There will be no rivalry here. And I will read it only the first passage in Hebrew, if you allow me. It's okay? מדגס וקאוסקס, ראש השנה. אותן שנים יכלו להיות לפירות האורצל שלנו, עם אלף גרעינים. תבואי, אמרתי, ואחופף לך ענף של עץ כדי שיקל לקטוף. אבל את רק נגסת כאילו טעמתי מעוקץ, ולא עם השפתיים והשיניים, באופן כמעט לא נראה, ושום דבר לא קרה. כך, על פי המקובלים, טעמה חווה את פרי עץ הדעת. נגסה קלות בקליפה, רק כדי להריח, וכלום, רק אורה שלה הריח מתפוחים. And if you allow me, I will read also a short, short paragraph from amazing poem, Hiding Place. How do you say it in Lithuanian? Sleptuvia. Sleptuvia. And I want to tell you here, there are no lawyers here, right? I actually plan to steal that paragraph to a book that I started to write here, that maybe will be a novel one day. So don't tell nobody. That's going to be in the citation at the beginning. It's the fourth chapter, paragraph. אתמול הלכתי לשתות תה אצל השכנה הקשישונת. בחדר השינה שלה יש ארון. בארון הזה יש ראי. הפינה שלו השחירה וזזה מהלחות של הנשימות הכבדות של אדם ששאף תקווה ונשף אימה, זו וזו במידה שווה. הרי אף אחד לא יכול לדעת באמת איך הסיפור האפל הזה ייגמר. The last words are, nobody could have known how the dark story will end. But our story doesn't end. It's a great story. And this book is a wonderful present for poetry, for literature, and for friendship. And I want to say thank you so much to the editor, to those who contributed the poems, to those who helped and financed and gave a big hug. You are really nice people. Thank you so much. Thank you. Really grateful. So, hugging me? Oh, come on. Paprastai, jaudinantis. Ir turbūt aš galiu tik pakartoti, man rodos, Navako žodžius, kuriuos jūs cituojate. Kad apie didelį kančią ir didelį skausmą geriausia kalbėti per poeziją. Ir tą daro mūsų šiuolaikiniai poetai. Aš apie poeziją kalbės turbūt visi čia jau žinovai ir tyrinėtojai. Aš blogai matau, todėl labai gerai skaityti, man perskaitė Indrė visą knygą. Mane iš karto jį labai sujaudino. Ir man norisi jums padėkoti už tokį jautrumą,
Tarp kitko, šitas vienuolynas, kuriame slėpė Bachą ir kitus žydus, tai buvo mano gimnazija, ten buvo Salomėjos Nėries gimnazija po karo. Ir aš ten vaikščiau kiekvieną dieną, eidavom per Šventos Kotrynos bažnyčius, taip sakant, per tą, ten tokios durys, vartai buvo. Ir eidavom į mokyklą, ten buvo mūsų klasės. Bet aš nieko nežinojau apie tai, kas ten buvo, man niekada niekas nieko nepasakojo. Ir todėl mane dar ypatingai irgi sujaudino, kad kas sužinojo. Linkiu jums ir toliau visokeriopos sėkmės, esu jums be galo dėkinga. Taip pat esu labai dėkinga tiems žmonėms, kurie prisidėjo. Visų pirma, Mindaugui Kvietkauskui, kuris yra toks jautrus šito klausimu ir labai daug padeda, kad žydų paveldas gyvuotų. Noriu padėkoti Tomui Venslovui už vertimus, už puikius, už visada palaikymą. Visiems dėkoju ir linkiu ir toliau jums, kad ta knyga tikrai sklistų po pasaulį. Labai jums ačiū. Labas vakaras. Iš tikrųjų, pirmiausia, labai sveikinu sudarytoją Indrę Valantinaitę, atlikusią nuostabų darbą, įsitraukusią į šitą skambantį lauką įvairiais balsais lietuvių ir žydų atminčių ir žodžių sąskambių lauką. Manau, kad šitų sąskambių knyga pilna ir tikrai dėkoju už klausą, už gražią knygą. Ji iš tiesų reprezentatyvi, ji leidžia džiaugtis Lietuvos ir Izraelio literatūrų stiprėjančiais ryšiais. Ambasadorius Josis Levis gražiai kalbėjo apie mūsų draugystę, apie tą išliekantį ryšį. Manau, kad ši knyga liudija, kad tas ryšys stiprėja, jis darosi tvirtesnis, vis daugiau žmonių, kūrėjų susijungia. Kai Indrė man atsiuntė knygos tekstus, jau atrinktus tekstus, ir pasiūlė parašyti palydimąjį žodį, nedidelėse. Pats pirmas sąskambis, kurį išgirdau ir nuo kurio prasidėjo mano tekstas, buvo pirmasis eilėraštis, nuo kurio prasideda ši rinktinė. Tai yra Giedrės Kazlauskaitės eilėraštis, pokalbis su Vilniaus Gaonu. Jau prieš keletą metų šitą eilėraštį savo esu išskyręs, man atrodo, kad Giedrės tai yra vienas iš stipriausių tekstų. Dar ir todėl, kad jis man labai primena kitą eilėraštį, parašytą gerokai anksčiau, kitą pokalbį su Vilniaus Gaonu, kurį užrašė Kazys Boruta. 63 metais apsigyvenęs name šalia Didžiosios sinagogos kiemo, šalia Šurhoifo, naujai pastatytame name, žinome, tie namai greta Vokiečių gatvės. Kazys Boruta grįžo iš ligoninės po visų kalėjimų, po visų persekiojimų ir tame bute jisai susitiko su praeitimi, su šešėliais, kurie jį ten aplankė. Jis rašo pirmąją naktį, apsigyvenęs, nakvodamas buvusios Didžiosios sinagogos kieme ir matydamas dar jos likusius griaunamus griuvėsius. Ir ką jis sako tame eilėraštyje, ko jis klausė Vilniaus Gaono, tas klausimas tikrai skamba labai giliai ir kartu labai aštriai, tragiškai. Jo klausimas Vilniaus Gaonui yra apie kolektyvinę kaltę.
ar žmogus iš tiesų kenčia už savo tautos kaltes ir istoriją. 63 metais toks klausimas yra iškeltas. Tai mano manimu tie esminiai klausimai, kurie jungia pokalbį lietuvių ir žydų poezijos, iš tikrųjų skamba ir toliau, ir šitoje rinktinėje, kai kas yra nauja, kai kas skamba naujai, tikrai naujos patirtys ir naujas žinojimas, o kai kurie klausimai sugrįžta ratu, tarsi lietuvių poezijos pokalbis su Vilniaus Gaonu, o kartu ir su visa žydų tradicija, kurią šiemet minime Gaono gimtadienį atsimindami, visa tai grįžta ir visa tai tęsiasi, visa tai yra iš tikrųjų labai gyva. Galvojant apie šios rinktinės sudarime ir savo tekste, minėjau ir kitus svarbius vardus mūsų poetinės tradicijos. Algimantą Mackų, Juditą Vaičiūnaitę, Tomą Venslovą, Marcelijų Martinaitį. Tomas Venslova čia būt yra tas raktinis asmuo, kuris jungia mūsų poezijos pokalbį su žydų literatūra ir žydų atmintimi ir holokausto tematika ir dabartinės dienas. Žvelgiant į visą tą tąsą, yra iš tikrųjų labai įdomu galvoti, kas keičiasi ir kaip keičiasi. Negalima nepaminėti čia ir ankstesnės rinktinės lietuvių poetų apie holokaustą, eilių rinktinės sudarytos Sigito Gedos Mirtis rečitatyvas ir Mėlynas drugelis, išleistos jau prieš 15 metų. Ir matyti taip pat, kas keičiasi tarp poetų, kurie kūrė daugiausia ten surinkti dar 20-ame amžiuje ir dauguma šitų tekstų yra dabartiniai autoriai, kūrentis čia dabar daug, tarp jų yra labai jaunų autorių. Man atrodo, kad yra tam tikros linktis, tam tikri pokyčiai, aš juos pabandžiau įvardinti. Vienas iš tų dalykų, mano manimu, yra erdvės patyrimas, erdvinė vaizduotė. Didelė dalis tekstų šitoje rinktinėje net savo pavadinimuose turi vienaip ar kitaip įvardintą vietą. Aš pabandžiau sekti pavadinimus ir ten tikrai nemažai, arba vietovardžių, arba konkrečių vietų. Didelė jų dalis kalba apie vaikščiojimą, ieškojimą, klaidžiojimą. Didelė dalis jų taip pat kalba apie miesto erdves. Man atrodo, kad poetinė vaizduotė to pokalbio su žydiškąja tradicija Vilniumi pasislinko būtent tą linkmę, galbūt labiau nei ankstesnėje poezijoje buvę ryškus istorijos apmąstymai, istorijos refleksijos ir muzikiniai motyvai, kuriuos įdomu matyti ankstesnėje Sigito Gedos sudarytoje rinktinėje. Ir kartu dar vienas dalykas, tai atminties kalbinimas be tiesioginio patyrimo. Kaip ateina atmintis, kai tiesiogiai tas laikas yra nepatirtas. Per ką? Čia yra tikrai labai įdomių eilėraščių. Pavyzdžiui, Kęstučio Navako riksmas. Kaip mes gyvename be žydų. Bandome kurti atmosferą, bandome kurti šventes be žydų. Kur jūs žydai? Paskutinė frazė. Jūsų čia trūksta. Arba Agnės Žagrakalytės Imberlach. Irgi ir toks tekstas. Kaip Imberlach saldumynai gali būti gaminami iš atminties atkuriant buvusi receptą, kaip tai persiduoda dabar mums. Tai visa tai klostosi į labai įdomias naujas reikšmes. Be abejo, galima būtų ir daugiau įtraukti, daugiau tekstų, daugiau vardų, tas kamuolys gali vyniotis toliau, pasirinkimas šioje rinktinėje turbūt tikrai nėra vienintelis,
Bet kas dar svarbu, kas čia atlikta, tai, kaip jau minėta, puikūs vertimai. Ir tikrai labai noriu dėkoti vertėjams Rimui Užgiriui ir Sivan Beskin. Jie atliko nuostabų darbą. Ankstesnės mūsų publikacijos neturėjo tų dviejų pavidalų anglų ir hebrajų kalba. Tai tikrai susikūrė tikras ryšys su skaitytojais kitakalbiais. Aišku, mums čia ypač svarbus žydų skaitytojai, svarbus Izraelio skaitytojai ar kitur pasaulio valstybėse. Na ir pirmą kartą lietuvių rinktinė apie žydiškąjį mūsų paveldą, atmintį, holokaustą, apskritai santykį su žydų kultūra pasirodo trimis kalbomis. Ankstesnė rinktinė taip pat gražiai išėjusi lietuvių poetų vertimų hebrajų kalba, penki langai į sodą, čia irgi galima būtų prisiminti išversti Tal Nitzan, poetės vertėjos. Čia šiuo atveju iš tikrųjų dar didesnis tas vaizdas, šiuo laikinės lietuvių poezijos vaizdas ir jis tikrai be galo įdomus. Na ir kelias į mūsų šiaurės Jeruzalės tolesnį gyvybę. Oskaras Milašius kalbėjo apie Vilnių kaip turintį ypatingą misiją. Mes dabar kalbėdami apie Vilnių kaip šiaurės Jeruzalę šiek tiek maišome Oskaro Milašiaus frazę šiaurės Atėnai. Nes šiek jau Jerušalajim dalyta, tai yra Lietuvos Jeruzalė. Bet mes paveikti vis dažniau sakome šiaurės Jeruzalė, šiaurės Atėnus. Gretiname su šiaurės Jeruzalė, Giedrės Kazlauskaitės įlėraštė tas sugretinimas irgi pasirodo. Vadinasi, sukūrėme ir naujas prasmes. Toliau kūrėme tas naujas prasmes, tos naujos prasmes mus toliau veda. Tai tikrai džiaugiuosi dar kartą visiems nuoširdžiai dėkoju poetiniam Druskininkų rudeniui, mielajam ambasadoriui Josilevi, kuris yra čia kartu su mumis taip pat kaip literatūros tarpininkas. Very much thank you for being here, not only as an intermediary between the Israeli state and Lithuania, but also as an intermediary of our literatures. Thank you so much. Prašau už tokį nesupratimą, ne iš karto tiek neatsirado. Nu, ką aš galiu pasakyti? Reiškia, galėčiau perskaityti savo eilės getas, bet aš jų nemėgstu. Man atrodo, jos yra vienas dėja iš prasčiausių eilėraščių, kokį aš kada esu parašęs. Na, bet to jis turi kitą bruožą. Jisai, prašydamas jį anais labai seniais, dar tarybiniais arba sovietiniais laikais, aš turėjau omeny ne tiek getą, kiek savo kartą. Mes visi tada gyvenome savotiškame gete, bet tų dalykų negalima lyginti. Tokie lyginimai teisingai turbūt vadinami holokausto civilizacija. Tai yra skirtingo masto, skirtingo pobūdžio reiškiniai ir, taip sakant, geriau to nedaryti. Nu, vat, tai aš jeigu, dabar nežinau, ar čia yra Kęstutis Navakas. Nėra. Kaip? Amžinybėje. Iš dangaus mus stebė ir nevalgos. Nu, tai tuo labiau. Tuo labiau man patiko jo eilėraštis, aš pats taip rašyti nemoku ir netgi nenorėčiau, bet tas jo eilėraštis man labai patiko. Aš perskaitysiu jo eilėraštį ir paskui dar vieną nelietuvio poeto eilėraštį, bet labai trumpą, kuris man atrodo geriausias eilėraštis bet kada parašytas apie holokaustą. Bet aš neatsimenu autoriaus. Žydų autorius, bet aš neatsimenu autoriaus. Net nežinau, ar parašytas jidiš, ar hebrajų kalba, ar kokia, net gal kokia kita kalba, bet jis man visam gyvenimui įsiminė, kai aš jį perskaičiau. Taip nepagalvojau, kad reikia įsiminti autoriaus pavardę. Nu, iš pradžių paskaitysiu Kęstučio Navako Velionio. Žydai, greitai visi ateikit, nes mes turime valgių gausiai, mes gyvenam kukliai ir taikiai, to kuklumo, taikos ir gausit.
Sara, latkių apščiai prikepus, Chaimas gerkšimiai tą paruošęs, o ir fidliniai mūsų gabus, o ir duklus mūsų štai jau puošęs. Senas Chatskelis gal ateitų, pažiūrėt, kaip gyventi gerą, mums pakaktų klarnetų fleitų, įdišlyt padainuotų Sara. Juk tai Chanuka mūsų šventė, į tau švies jei keliai paklydai, tai tada teikite pagyventi, tik ateikit, bet kur jūs, žydai. Nu, tai vat, o kitas eilėraštis, labai trumpas, tai toks raštelis išmestas iš vagono, važiuojančio matyti į Aušvicą ar panašiai. Raštelis toks. Šitame transporte esame mes, aš Jeva ir mano sūnus Abelis. Jeigu jūs pamatysite mano kitą sūnų Kainą, pasakykite jam, kad mes. Viskas ir raštelis nutrūksta. Nežinia, ar mes jį prakeikiam, ar mes jam atleidžiam, ar mes žuvome, ar mes tikimės išgyventi. Jiems nebuvo duota pasakyti tos svarbiausio galbūt žodžio. Nu, man atrodo, kad tai geriausios eilėraštis, bet kada apie holokostą parašytas. Ačiū Jums. Labai patiko, kad egzistuoja dialogas su Kaziu Boru, tai iš tikrųjų kažkaip buvo praleidus. Ir visai nenorėjau parašyti eilėraščio susijusio su Vilniaus Gaonu, tik bent jau tikrai tai vyko daug anksčiau, negu kad buvo paskelbti Gaono jubiliejaus metai. Tiesiog paprašė parašyti eilėraštį, kuo nors susijusiu su savo miestu. Ir taip parašiau. Pokalbis su Vilniaus Gaonu. Kiekvieną dieną galvoju, kad dėsiu laikraštį. Kai vyks technologinė krizė ir tinklai sprogs vienas nuo kito, kai jaunimas kaip visą nemokės rašyti, kai poezija tariamai išnyks, kai gimtoji kalba pedagogų siaubo asimiliuosi su anglų ar kinų, kai nebeliks piešiančių ranka, nes galbūt neliks ir rankų, kai niekas nebeskaitys popierinių knygų nei laikraščių, gazdina nebeliks medžiai. Tu, Vilniaus Gaone, sakei, dėl kiekvieno tuščio žodžio teks kentėti nuo pasaulio pradžios iki galo. Taip ir vyko. Kiekvieną dieną į panagės bado įkaitinto madutom. Mėsinių gatvėje, kuri aimanuoja žydų vaikų balsais, ten, kur dabar mūsų redakcija, kadaise veikiausiai išvitravo gerai išgalasti peilį. Jie tebe smogė žodžiais. Šiaurės Atėnais, taip vadinasi laikraštis, pravardžiuojamas mūsų miestas, kuriame tapatybėmis lyg skydais daužome vieni kitus, užuot parodę, kas anapus jos tapatybės. Kiekvieną dieną galvoju, kad dėsiu laikraštį po Akropolio, o gal arkikatedros emblema, ar gatvės vis dar suskirstytos ir atidalintos, ar kas nors įstengtų manyje svetimkūnyje sunaikinti getą. Ne, jeigu jau grūmėmės agoros ir geto stovyklose, netai paprasta bus Šiaurės Atėnams prie Šiaurės Jeruzalės. Tu, Vilniaus Gaone, sakei, aistras reikia neužgniaužti, o sukilinti. Tačiau ką daryti, jei nevilks medžiai? Jeigu poezija išnyks, kai jaunimas vis dar nemokės rašyti, o mitų kalba simuliuosi su kabalu. Kai akmenys rankomis bus išlupti iš gatvės grindinio ir sumėtyti į Babilono upę. Atsakyk man, besižemnuojančiai ties miesto vartais, kurios tavėjai vadino gėdos stulpais. Labą vakarą. Ačiū Indrei, kad įtraukė mano tekstą į šitą antologiją. Jis atsirado iš tokios panašios istorijos, kaip čia ne vienas pasakojo, iš vietinės istorijos. Name, kuriame aš tuo metu gyvenau, kažkas gerai trinktelėjo durim, ar kažkoks labai sunkus sunkvežimis pravažiavo pro šalį ir nukrito tinkas nuo durų, virš durų. Ir ten išiškėjo tokios juodi ornamentai, juodos raidės. Ir mes iš pradžių nesupratom, kokia čia kalba tie ornamentai parašyti.
kur paskui toptelėjo, kad čia bus jidiš iškarba. Ir šitas eilėraštis yra apie laiką, kuris teka atgal. Tai ką, sutemus kilnoji svarščius, skutiesi barzdą, o ryte išeini atsigerti alaus. Tai ką, virtuvėje galuojasi sieninis laikrodis, vos nulaikydamas rodyklės. Po miestą patruliuoja prekeiviai su žemėtais maišais ant galvų. Koks dabar mėnuo? Balandis ar spalis? Neuždavinėk kvailų klausimų. Gatvėje kartus mahorkos kvapas, nešioji, apsigaubusi chalatu, nustebusi žiūri į nugriauto namo langus. Prie cerkvės sviruoja plikos rekrūtų galvos. Paralyžiuotas vežikas pasiražo ir griebia kuolą. Netikeliai puola, ginkimės vyrai. Kažkas man reikia. Ar reikia bulvių, daržovių ir bulvių? Pigiau nei pas Joškę, pigiau du kartus. Imam kapeikas, grivnas, muštinius. Purtau galvą. Ne, dėkui, nereikia. Jie juk nežino, kad vakar, grįždamas namo, už upės mačiau boluojant paskutinio ledyno gūbrius. Ačiū. Ačiū. Eilėraštis apie šventę, kuri dabar artėja, Rosh Hashana, žydų naujieji metai. Jau visai netrukus šventė, kuri turi daug reikšmių. Viena iš jų yra žmogaus sukūrimo diena. Kita sąskaitų, senų sąskaitų nutraukimo, sutarčių nutraukimo, senų sutarčių nutraukimo ir naujų sudarimo diena. Rosh Hashana. Tie metai galėjo būti mūsų šviesotamsos vaisius su tūkstančių sėklų. Ateik, sakiau, palenksiu tau medžio šaką, kad būtų lengviau nuskinti. Bet tu vos prakandai, tarsi ragautum geluonimi, ne lūpomis ir dantimis, beveik nežymu ir nieko neatsitiko. Anot kabalistų taip pažinimo vaisiaus ragavo Jėva. Prakando žievelę tik tiek, kad užuostų kvapą. Ir nieko, tik obuoliais pakvipo jos pačios oda. Tada žaltys pašnabždėjo. Dievas valgė nuo šito medžio, kad sukurtų pasaulį. Atsikask. Ir sukursi naują. Tik tada ji išties atsikando. O jai vis dar skysto medaus, neprešančio kraujo pilna, ji būtų pabūgusi tarp lengvo kvapo ir kasnio, glamonės ir raškimo, būsenos ir likimo. Galbūt liktų permatoma, tik baigiantis tobulai vasarai, vėl atklydus į sodą nusteptų, kodėl planetų lietum į tamsą byra pertekęs metas. Uždrausti mums buvo tie metai, bet jie vis tiek nuoko.
liečiu jų nusvirusi vaisių paskutinę dieną prieš nukrentant į rudenio maurus prie apleistos bažnyčios. Griuvėsiai, kuriuose tave bučiavau jau avarinės būklės, sugrįžti juos dabar pavojinga gyvybė. Ačiū. Mano pirma. Tas žydaitas mama žasų galko maitino. Dabar mes augom jų žiedus nuo rankų. Antra. Iš Rachelių išmoksto praudoti vaikus, kad vėl sužydėtų morulėmis iššios. Trečia. Kraujas nemačiose. Kraujas nekrinta ant ainių jis lūpose, kai išpažįstam. Ketvirta. Vilniaus gaone prie geto teatro plakatų išmokstu išbūti. Viešpatė, kaip išmokstu. Penkta. Skaitau tau Leija Goldberg, nežinojai, kaip kvepia puši mūsų laukimas, net jei niekados. Šešta. Nutykti. Nuo penktadienio saulėlydžio iki šeštadienio vakaro nesimaitinu savo broliais ir sesėmis. Septinta. Mudvi su brangia drauge čia dedam ne tik raštelius. Savo visą silpnumą aukoja. Yes, it's a pleasure and an honor to be here. Just as it was a pleasure and an honor, a pleasure always for poetry for me, labor of love and all that, but an honor to also finally get a chance to work on the Jewish issue in Lithuania. I grew up in upstate New York and I had a lot of Jewish friends and there were no Lithuanians there besides my family. And some of my Jewish friends had roots in this part of the world, and I always wondered what the relationship was in terms of identity, ethnic identity, national identity. Are they Lithuanian or not? And this is related to my own issue, am I American or Lithuanian? What is my identity exactly? And I never knew how to write about that, and I had a conversation with my department secretary, and that triggered a warning in me that the things she was saying were maybe dangerous in terms of identity. And it was a way for me to finally try to address these issues. And I tried to do it with a bit of humor and absurdity, and God knows if that's adequate, I don't know. But it was my first poem on this theme, and I'm very pleased I could write something about it, at least. So I'll read my poem first, Apples and Oranges. I was peeling an orange, and the department secretary said, "You should eat an apple instead, because it's local, and our bodies have evolved to eat local food. So the apple belongs while the orange does not." Well, I thought, since Jesus spoke in parables, and we walk here under crosses, who is who? There is Selmus working the land, growing his gnarly apple trees, trunks painted white against disease, and Ahasuerus, the wandering Jew, a foreign fruit lacking local roots. Thus her nutritional advice may be boiled down to this: let us cast aside all oranges so that the body of our people should grow strong. Well, I told her, I don't think that's true. Vitamins are vitamins, and oranges have quite a lot. Besides, whence these apple trees? And the potato, our national food, is something hoary national heroes never ate. It comes from dark-skinned Inca roots. I come from the New World too, despite my Gentile Lithuanian stock, and I suspect this grafted apple tree has some foreign strains. Orange I am, then, eating with glee. Wandering Europe, wandering the world, a wandering Jew who imagines in his folly that the great synagogue of Vilnius, rising from its roots like an ancient oak,
still stands. And now I will read Donaldas Kajokas' poem. Comes in two parts. It's called You Can't Lose the Song for the Words. One. A child in a tree, the tree stuck in a farmstead snowdrift. In that drift, oh ho, mana droplets begin to fall from firs. But who's that there? Maybe God returning? Another blip, and we'll be dangerously close if we turn our heads or even stir Jerusalem way. Two. Sabbaths dusty from the road, Solomon's gates out to the barrens. Your sleep and the awakening birds are just reflections. Yes, he spoke that way then, and we asked, so what, Rabbi, is real? Only hope, he said, is really real. Thank you very much. Tai va tas eilėraštis, nuo kurio ir tarsi buvo ta sėkla, visai šitai rinktiniai išaugti. Slėptuvė. Šiemet persikrausčiau 5 kartą savo gyvenime. Į vienuolynui priklausiusį pastatą, prie kurio pritvirtinta lentelė su pasaulio tautų teisuolių vardais. Ne vienas žydas tarp šių sienų buvo paslėptas ir išgelbėtas. Draugai sakė, o čia taip ramu, bet kiekgi baimės turėjo sugerti šios sienos. Jiems atsakiau, bet kiek ši erdvė drąsos pritvinko ir išsaugotos gyvybės dėkingumo. Vakar gėriau arbatą pas senutėlę kaimynę. Jos mėgamajame spinta. Toje spintoje veidrodis. Pajodavęs kraštelis jo nuo drėgmės žmogaus alsavimą. Įkvepiant viltį ir iškvepiant baimę. Vieno ir kito polygiai. Juk niekas negalėjo žinoti, kaip baigsis tamsio istorija. Mano gyvybei grėsmės nėra. Esu sati, sveika, gatvėmis nemaršiuoju uniformuoti vyrai. Tik meilės rauniai virpčio poda. Įkvepiu viltį ir iškvepiu baimę. Abiejų manyje po lygį. Ačiū. Ačiū. It's a beautiful poem, so simple, essential, and profound. Please forward my admiration to its author.